Iki visi, na kągi, šiandieną aukso rinkoje buvo uždirbta 5600, iš kurių 400 turėjo minuso, bet ganėtinai gražiai suvaikščiojo ir tie žmonės, kurie yra rugsėjo mėnesio grupėje, matė visą tai, kaip buvo priiminėtas sprendimas, kur buvo užeita ir taip pat pasidalinau tiek Telegramo grupėse, kur buvo užėjęs ir kur buvo paimtas tas pelnas. Po mano išėjimo realiai prie rezistų užsidariau poziciją pilnai ir rinka pradėjo leistis ten žemyn, ganėtinai neblogai nusileido, bet iš kitos pusės, ką reiškia užeiti nuo judėjimo atgal ir pasimti prie rezistų, taip kaip vakar rodžiau, ar šiandien rodžiau per TikToką, nuo kur reikia prekiauti ir kaip reikia pasimti. Ir visą tai atlikau ir tą dariau. Ir buvo uždirbti nemaži pinigėliai. Aišku, tie pinigėliai yra pagal kapitalų dydį, tai viskas priklauso vėl nuo jūsų. Matote, pas mane didesnės sumos, yra didesnis kapitalas, bet pas jūsų gali būti mažesnis arba vėlgi dar didesnė, priklausomai nuo to, kaip jūs prekiaujate ir ką naudojate. Jeigu norite stebėti ir žiūrėti, kaip vykdau prekybą ir norit prisijungti, tai spalio mėnesį kviečiu visus prisijungti, kas norite. Užeikite į investavimasvisiem.lt, nueikite į papildomos paslaugas, kurios yra kairiai pusėje ir pasirinkite mėnesį su tomu, ten kainuoja 30 eurų, galėsite stebėti ir žiūrėti, ką aš darau ir kaip priiminėju sprendimus. Tai lauksiu visų, junkitės, dalyvaujam, žiūrim ir bendraujam ir tuo pačiu tobulėjim. Aišku, taip pat yra puikiai galimybė tiems, kurie nori pamatyti, įsivertinti, kaip aš matau rinką, sakykime, jeigu jūs norit pradėti mokytis, tai pastebėti, pažiūrėti, taigi vienas iš geriausių variantų prieš priimant sprendimus eiti mokytis. Ar verta mokintis pas Tomą ar ne. Tai būtų tiek šiandienai, tai jeigu turit kokių klausimų, būtinai parašykite komentarę, būtų gerai, kad prašytumėt liuk, super ar dar kaip nors ir taip pat nepamirškite padėti laikų ar ten širdelį priklausomai to, kur mane žiūrite, tam, kad pakelti šitą postą ir pamatytų daugiau žmonių. Tai būtų tiek, ačiū ir iki pasimatymo.